Ekskursija su Gabija. Labadiena, studijoje Gabija Lunevičiūtė. Kaip jūs šiandien judėjote iš namų į darbo ar mokslo vietą? Turbūt automobiliu, autobusu, gal troleibusu, kas nors važiavo taksi, kas nors galbūt dviračiu ir paspirtuku, be abejo yra tokių, kurie vaikšto ir pešiomis. Na, bet pabandykite įsivaizduoti savo pažįstamas miesto gatves be nei vienos iš mano paminėtų transporto priemonių. Tikrai vaizdas ir garsas būtų kitoks, negu kad šiandien. Galbūt ir kvapas netgi kitoks. Ir kaipgi viešasis transportas keitė miesto veidą, šiandien kalbame su transporto istoriku Ričardu Žičkumi. Sveiki, Ričardai. Labą dieną. Tai, tokią tarsi įžangą padariau, viešasis transportas, miesto veidas, kaip jisai keitėsi, kvapai, garsai, vaizdai ir visa kita. O kągi mes vis tik tai galime vadinti pirmuoju viešuoju transportu, na, gal nereikia apsiriboti Vilniumi, nes Vilnius nėra kažko išskirtinis turbūt miestas, bet iš viso Europoje. Na, viešasis transportas pirmasis, tai laikyčiau jį turbūt vežikus. Pirmąjį viešąjį transportą, kadangi, na, tai nebuvo toks visai tiesiogiai viešasis transportas vežikai, tačiau vis tiek tai buvo, kaip šiandien mes turime, jūs jau minėjote žodį, taksi, tai vis dėlto yra, kaip sakoma, atliekama pavežėjimo paslauga, atliekama ta paslauga už pinigus. Ir, sakykime, 17 ar galbūt ir 16 amžiui vilniečiai ir ne tik vilniečiai, daugelio Europos miestų, žmonės vis dėlto keliaudavo visur savo reikalais, keliaudavo pėsčiomis. Ir prieš keletą metų aš, būdamas Berlyno technikos muziejuje, užėjęs į automobilių ekspozicijos skyrių, labai nustebau. Pirmas eksponatas toje ekspozicijoje buvo padėti batai. Labai labai seni batai. O, atspėjau. Ir man, žinokit, iš karto net nesupratau aš, ta prasme, ką automobilių ekspozicijoje veikia batai. Na, tačiau perskaitęs anotacijas ir kitus dalykus, tada aš jau susivokiau ir man šiaip toje ekspozicijoje šitą idėją pradėti kalbėti apie transportą nuo batų labai patiko, tarp kitko. Tai va, na, mano žiniomis, sakykim, Vilniuje panašu labai, žinokit, istorijoje yra ir su Kaunu. Jeigu mes kažkiek tai dar tas temas paliesime, tai paskui ir paaiškės būtent šitie dalykai. Tai pirmosios žinios apie vežikus būtent atsiradusius Vilniuje yra 18 amžiaus pabaiga. Kaip tokios, sakykim, paslaugos tiekėjus? Kaip ne? Atsiranda, žinot, kažkokių istorinių dokumentų man kol kas, tai pasakysiu, surasti nepavyko iki šiol. Tačiau, pavyzdžiui, keletoje paveikslų, akvarelių, jeigu neklystų Peškos vienoje iš akvarelių 1795 metų, yra Rotušės aikštė nupaišyta. Ir toje aikštėje piešinyje matosi tolumoje sustoja, jau stovi keletas būtent arklių su tais vežimėliais skirtų vežti jau keleiviams. Tarsi karietaitės tokios. Na, aš tai tą, kaip sakyt, tokį pusiau naują žodį, naujadarą sugalvojau, kada prieš eilę metų čia bandžiau savo knygą leisti. Taip pasitarę su kalbininkais, vis dėlto prie jo išvados, kad turbūt, na, tai nėra brička. Brička tai yra tokia daugiau, nu, kaimo vietovės, privataus žmogaus vežimaitis ir panašiai. Dažniausiai ta brička irgi yra dvivietė, kartais būna keturvietės, bet tai nėra karieta. Ir mes priėjom su keletu kalbininku tokios išvados, kad ta viešai samdoma vežimą turbūt gal gražiausia būtų vadint puskarietę. Tai čia jūsų sugalvota žodis. Nu, aš nežinau, ar aš pirmas, bet ta prasme aš tikrai. Nes aš tą žodį varto, bet žinot, aš jūsų knygą skaičiau. A, nu, tai iš to tą žodį pasiėmiau ir galvoju, kad čia toks visuotinai priimtas žodis. Na, jis dabar jau po truputį tampa, kaip sakoma, priimtas ir labai dažnai naudojamas, nes, mato, tos vežikų puskarietės, jos nuo privačių, kad ir labai panašių vežimaičių, jos skyrėsi. O kuogi? Jų konstrukcija skiriasi, dažniausiai jau, sakykime, nuo 19 amžiaus vidurio dalis tų puskariečių turėdavo jau linges, tai yra amortizacija tokia specialia, jų konstrukcija buvo gerokai tvirtesnė negu paprastų vežimų arba paprastų tų, sakykime, bričkų, nes vis dėlto žmogus sudirbdavo su arkliu ir su ta puskarietė kiekvieną dieną, dirbdavo tuo metu, normalu būdavo dirbti 12 ar 14 valandų per dieną. Ta prasme, savaitgalių nebūdavo dar 19 amžiui, laisvadienių kaip tokių žmonės neturėjo. Nu, sekmadienis į bažnyčią.
tuo metu dar tai nebuvo taip aktualu, žinokite. O tai kada žmonės pradėjo turėti laisvą dieną į taip sekmadieninės mišės? 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia. Tai vat būtent tas pirmasis viešasis transportas, tai būtų, sakyčiau, 18 amžiaus pabaiga. Tas laikotarpis, manau, kad kadangi jau, jeigu mes matom piešinyje 1795 metais ne vieną, ne du ten tuos arkliukus su vežimaičiais, tom puskarėtėm nupaišytus, tai manyčiau, kad, aš taip sakyčiau, drįstu teikti, kad vežikai atsirado 18 amžiaus antroji pusė ir pradėjo vežioti jau teikti paslaugą žmonėms, būtent pasiekti iš taško A, taško B. Tai 18 amžiaus vidurys, antra pusė, ir iki kada tokių vežikų su puskarėtėmis mes galėtume pamatyti mieste. Man taip atrodo, kad tai nėra kažkada labai seniai pasibaigusi paslauga, kad dar turbūt ir po karo buvo. Visiškai teisi, jūs esate šitoj vietoj. Dokumentų kaip tokių, kad sakysim, jau ten ar uždrausta būtų ar panašiai, aš nesutikau. Kol kas nors labai taip intensyviai, specialiai jų neieškojau, bet pavyzdžiui, esu bendravęs ir kalbėjęs su solidaus amžiaus žmonėmis, kurie dar, pavyzdžiui, prisimena, kaip atkeliavo, sakysim, į Vilnių. Ar tai mokytis, ar tai gyventi, ar tai dirbti. Ir ne vienas man yra pasakojęs, pavyzdžiui, kad jis atkeliavęs mokytis iš Telšių, stotyje išlipęs iš autobuso, jisai pasisamdė vežiką ir su vežiku atvažiavo į Olandų gatvę. Ten buvo viena iš profesinių technikos mokyklų, politechnikumas vėlesniais metais. Tai jisai žmogus puikiai tą datą prisimena, tai 1954 metai. Be, aš labai panašią istoriją, tik tai ne vyras, o moteris ir ne į technikumą, o į muzikos mokytis ir ten, man atrodo, iš Jurbarko ir iš kažkur irgi taip pat atvyko ir samdėsi vežiką ir važiavo į savo bendrabutį ar ten į kambarį kažkokį, tai būtent tokia va transporto priemonė. Nors jau tikrai be abejo buvo ir kitokių transporto priemonių. Tai savaime suprantama, autobusai Vilniuje pradėjo važiuoti po kurio metais gan anksti, jau 48 metais pirmieji autobusai pasirodė jau. Bet tarp vežikų ir tarp pirmųjų autobusų yra dar transporto tam tikrų priemonių. Ir čia norėčiau pasikalbėti apie tokį dalyką kaip tramvajų. Tramvajus, na Vilnių net ir tramvajų gatvę turime Antakalnį ir nėra tas pavadinimas. Tokia mažytė gatvelė. Mažytė, gerai, gatvelė tiesiog. Ir tai nėra tas pavadinimas tiesiog, kad matai vilniečiams, čia įdomu yra tramvajais, tikrai yra susijęs su realia Vilnio kursiavusio transporto priemonė, tačiau kiek kitokia. Gal galit papasakot apie tai? Tai, kadangi miestas, žinot, ir pavyzdžiui, tie patys vežikai ir jų skaičiai labai sparčiai augo 19 amžiaus pabaigoje. Nes Vilnius labai stipriai plėtėsi. Praktiškai, jeigu imti nuo kokių 1870 metų, pavyzdžiui, ir imti 1900 metus, tai kokių 30 metų laikotarpį, ar ne, Vilnius praktiškai išaugo beveik 3 kartus pagal gyventojų skaičių. Su kuo tai siejama? Su pramonės atsiradimu. Darbo paieškomis. Su darbo paieškomis, vis dėlto su didesniu žmonių judumu. Tiesiog fiziškai didesnių judumų žmonės pradėjo daugiau judėti. Galų gale nepamirškime geležinkelio atkeliavusio į Vilnių. 1863 metai. Tai ta prasme, tas geležinkelis tikrai atnešė Vilniui labai daug gerų dalykų, nes ir pramonė daug greičiau pradėjo vystytis, ir buvo galima žaliavas atsivežti, ir prekes išvežti. Tokiu būdu ir gamyba ta visa plėtėsi, ir tų žmonių skaičius. Ir automatiškai miestas jau 19 amžiaus pabaigoje pasieka jau tokį dydį, na, kad būtų labiau suprantama, aš pabandysiu apibūdinti, kaip Vilnius atrodė maždaug 19 amžiaus pabaigoje. Tai visas miestas buvo Vilnius, tik tai tas mūsų šiandien įsivaizduojamas senamiestis, kur iš vienos pusės upė yra, Neris, iš kitos pusės Pylimo gatvė. Na ir, sakykim, stoties rajonas vėlgi atribuotas geležinkelį. Bet, Richardai, tarkim, tokios gatvės kaip, na, tuometinė Pohulenkos, dabar Basanavičiaus, arba Gedimino prospektas, 19 amžiaus antroje pusėje ten jau tikrai... Dar ne. Nu, pirmieji pastatai tikrai... Atkreipkit dėmesį, pirmieji pastatai nuo katedros aikštės einami, dar ant kai kurių pastatų yra išlikusios datos,
viršui pastatų, jau ten tuose pastogėse, kai kur virš įėjimų, 904-905 metai. Tai, nu jo, pirmas pastatas tikrai ne prie katedros, jis toliau buvo Gedimino prospekte pastatytas. Bet esmėje Gedimino prospektas, kaip toksai, jisai realiai atsirado ir tas Gedimino prospektas kaip gatvė jau žemėlapiuose tokia, jinai atsirado 20 amžiaus pradžioje. Mm-hmm. Nes jeigu neklystų net 1896 metų Vilniaus žemėlapyje, dar Gedimino prospektas toks... Nu, idėja. Punktyrais pažymėtas, ta prasme. Mm-hmm. Ir gatvių struktūra dar gerokai skiriasi nuo tos, kurią mes dabar turime šiandien dienai. Tai realios statybos ir ta reali plėtra Gedimino prospektu. Būtent taip, ten pirmieji pastatai jau kažkokie mūriniai atsirado būtent 19 amžiaus pabaigoje, bet galutinai prospektas susiformavo 20 amžiaus pradžioje. Mm-hmm. Tai tokia jau, kai sakytas, pradėjo lygiai taip pat ir su Pogulenka didžiaja, tai yra Basanavičiaus gatve. Irgi labai panašu, jos pradmenys jau buvo, tai buvo visiškas miesto pakraštys. Mhm. Ir sakykime, net jau dabartinės naujamestis visas, ar ne, net nebuvo 19 amžiaus antroji pusė, net nebuvo miesto teritorija. Tik vėliau jau pabaigoje buvo 19 amžiaus prijungta prie miesto. Lygiai taip pat kaip ir Žvėrynas. Jo. Ta prasme, irgi iki 20 amžiaus pradžios, tai ten... Nu, ten buvo miškai, taip. Realiai miškai, nu jau ten buvo, kaip sakoma, pradėti sklypai daryti ir tiltas jau buvo pastatytas pirmasis 1892 metais medinis. Tai ta vat visas, tai žinot, kai tas miestas buvo tik tai senamiestis, nu tai šiandien turbūt ir mum aišku, kad pėsčiam, arba jeigu jau labai tingi, nu vežiko paslauga pasinaudoja ir gali pasiekti senamiesčio vieną gal ir kitą. Tačiau, kaip jau minėjau, ta miesto plėtra, pramonės atsiradimas, kiti dalykai pradeda aukti. Atsiranda jau, sakysim, Antakalnio kažkiek tai. Nes 19 amžiuje Antakalnis pasibaigdavo ties Petro Povilo bažnyčią. Taip. Ir, ta prasme, realiai ten kažkokie kaimiečių trobelės buvo, bet tai jau buvo tolimas užmiestis. Žmonės dar 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje iš miesto visai vasarai nuomodavosi namukus ir važiuodavo Antakalnyje, važiuodavo atostogauti, leisti vasarą, kadangi ten oras grynesnis, ten gamta. O kaži, kokios čia gatvės? Čia gal ta vasaros gatvė, pavasario gatvė, ir kokios čia gatvės? Kur čia tos vilos jau būdavo? Vilos jų būdavo labiau už Petro Povilo bažnyčios. Tolyn, link Antakalnio pabaigos, ten, kur senais laikais tas dingęs toks miesto dalies pavadinimas Pospieška. Tai maždaug jinai ta visa Pospieška buvo, kur dabar yra Antakalnio žiedas transporto. Mhm. Tai aplink tą žiedą, link tų pačių Valakampių šiek tiek, čia biškiai atgal grįžtant link miesto dalies, tų žemėlapiuose yra ten tų namukų, sodybėlių ir galų gale laikraščiuose. Jau, sakysim, balandžio mėnesio pradžioje, to laikmečio ten 1896-99 metų spaudoje, jau atsiranda balandžio mėnesį, begalė skelbimų, reklamų nuomojame ten trijų kambarių apartamentus, nu, šio laikiškai pasakysiu, arba nuomojame ten visą namą ir tų pasiūlymų, kaip sakoma, jų begalės. Tai būdavo pagrindinės vietos, tai Verkiai, viena kryptis poilsiautojų, kita kryptis labai aktyvi, buvo Antakalnis. Ir jau 905, 906, 907 pastačius naują tiltą, jau Žvėrynas patampa. Visiškų kurortų. Kas šiandien dienai turbūt net ir daliai Žvėryno gyventojų atrodytų keistai, bet tai grinai buvo tik tai vasarvietė, kur buvo statomi mediniai namukai, praktiškai grinai pritaikyti tik vasarai ir iš esmės pagrindė tik poilsiautojams. Mhm. Pastovių gyventojų Žvėryne pradžioje buvo labai nedaug. Visas, kaip sakyti, orientacija buvo, po truputį buvo kertamas tas miškas buvęs, vis dalinamas papildomais sklypais, ir tie sklypai vis parduodami, ir tų kiekvienais metais vėlgi toje pačioje spaudoje tų Žvėryne parduodamų sklypų. Žinot, tai, galvoju, paklausiu jūsų, tai Žvėryno toksai pagrindinis vystytojas, plėtotojas, tai buvo Vasilijus Martinsonas. Taip. Ir Martinsonas buvo atvykęs iš Peterburgo, bet man ta pavardė Martinsonas, jūs galbūt žinot, koks jis, na, kas jis buvo pagal tautybę. Aš šitą tikrai nesakysiu. Supratau, gal mažą, gal kur nors esat girdėjęs. Ne, kadangi jisai su transportu beveik nesusijęs, tai jau...
Gerai, tai tada grįžkim, bet, nes klausimas tai buvo apie konkę. Grįžkim prie to vadinamo tramvajaus Vilniaus. Ir va ta miesto plėtra priveda prie to, kad mieste jau atsiranda poreikis tam realiam viešajam transportui. Mhm. Na ir jau, jeigu nesuklysiu, aš dabar tiksliai neprisimenu datos, man atrodo, 1887 gal metais Vilniaus miesto tuo metu Dūma paskelbė tuo metu spaudoje ir ne tik carinės Rusijos spaudoje, net ir kai kuriuose užsienio leidiniuose apie savo idėją Vilniuje statyti, steigti būtent tramvajų. Na ir aišku, tuo metu jau kai kuriuose Europos miestuose buvo atsiradę patys pirmieji žingsniai elektrinio tramvajaus, bet Vilniaus miesto Dūma vis dėlto apsistojo prie arklinio tramvajaus varianto ir vat nuo to laikotarpio maždaug ir prasideda, kaip ir šiais laikais, kažkokio tai projekto, kažkokios idėjos stūmimas. Čia kurie metai sakėt? 1887. Mhm. Ir vienu žodžiu, periodiškai vyksta posėdžiai, ta tema skirti, posėdžiaujama, priimami vienokie sprendimai, svarstomi, gauti pasiūlymai iš kažkur kitur ir taip toliau. Ir ta procedūra praktiškai tęsiasi iki 1891 metų. Keturis metus posėdžiavo, sprendė, kaip čia bus, ar jie pats miestas statys savo lėšomis, ar tai kreditinėmis lėšomis, ar tai bus koncesija, tai žinot, tų, kaip sakyti, temų ir problemų ten visada ir šiais laikais yra labai daug, norint kažkokią tai naują sistemą mieste ar naują didžiulį statinį statyti. Mes puikiai žinom, sakykime, su mūsų labai faina tokia istorija su stadionu, kur pažįstami mano gyvenantis visai šalimais ten netoli tose kalvose. Šalimais, tai sako, mes dar prisimenam sovietmečiais, kai pirmi ekskavatoriai dieną naktį ten kažką kasė. Tai sako, dar dabar vėl naktimis bando greuti. Tai jau praėjo 30 metų ir vis mes dar statom. O kodėl naktim tai vyksta? Na, sunku pasakyti, ar dėl terminų kažkokių tai sutarčių, ar dar kažkokių tai dalykų. Taigi tas tramvajaus, kaip sakoma, galutinis sprendimas priimamas 91 metais, kad vis dėlto tai bus koncesija. Skelbiamas koncesijos konkursas ir ten vėlgi istorija, kaip sakyti, yra visada jinai tokia, dažnai susiduriu net su tuo, sakysim, ieškodamas kažkokių tai žinių, istorijos įvykiai ir faktai yra labai panašus. Kas vyko prieš 120 ar 130 metų, šiandien, sakykim, procesai, kurie vyksta šiandieninėme mūsų gyvenime, miesto gyvenime, savo esme jie yra beveik analogiški, nesiskiria nuo anų laikų. Tai vėlgi, tą koncesiją laimi eilinis kažkoks valstybės tarnautojas Vilniuje, kuris realiai prasiskolinęs, turi skolų, bet jis kažkokiu būdu laimi tą koncesiją, kadangi jo pareigybė valstybinė ten kaip ir kaip pakankamai aukšta, jis laimi tą, aišku, koncesiją, bet jis nei pinigų, nei žinių, nei noro, nei gebėjimų net, aš manau, kad net neturėjo. Aišku, tai suveikia tam tikras matyt lobizmo kažkoks tai faktorius, ir jis labai greitai po keletos mėnesių tą koncesiją perparduoda automatiškai jau kitam žmogui. Kuris jis perparduoda kodėl taip greitai, nes jam reikia įnešti į Dūmą užstatą. Pagal koncesijos sąlygas tu turi sumokėti tam tikrą solidžią sumą pinigų, kurių jisai neturi. Ir būtent tas jau naujasis savininkas, jisai, dabar neprisimenu, Kijevo geležinkelio ar kažkurio, tai vienu žodžiu, kažkurio tai geležinkelio carinės Rusijos akcijomis sumoka tą būtent reikalinga pinigų suma tą užstatą. Mhm. Ir tik tai toks įdomus faktorius, kad tais laikais valstybė pinigais nenorėjo imti. Ir net koncesi, būtent akcijomis imdavo. Ir būtent akcijomis, ne tik tai valstybinių, bet ir privačių geležinkelių, sakykime, ten tos akcijos, kur buvo įneštos, tai privataus geležinkelio, bet vat kažkodėl vertybė vertino labiau tuos vertybinius popierius valstybė, tai yra. Ir būtent tais valstybiniais popieriais priimdavo užstatus tokius, už rimtus objektus ir projektus. Na ir galų gale vėlgi ten vyksta tam tikri, tada jau prasideda derinimo klausimai. Reikia suvokti, kad tuo metu Lietuvos teritorija buvo carinės Rusijos teritorija
ir žinoma, gauti galutinį leidimą, nu, bet kuriuo atveju reikėdavo Peterburgė. Tai aišku, tie procesai, išsiųsti, nuvežti dokumentus, brėžinius, ten vėlgi, kol ponai susirinkdavo, kol tai viską apsvarstydavo, bet šiaip carinės Rusijos, kiek man teko vat, susidurti su tokiais klausimais, kur kiek užtrunka, sakysim, vandentekio Vilniuje atsiradimo, kanalizacijos atsiradimo klausimai, tai, sakyčiau, gana operatyviai Peterburgas spręsdavo tos klausimus. Aišku, ten pagal, sakykime, Vilniaus miesto galva pagal to laiką arba Vilniaus miesto gubernatorius, ten, kai reikdavo tos klausimus spręsti, ne, vos ne po du kartus į savaitę važiuodavo į Peterburgą, ten, kaip sakoma, judinti, stumti reikalus ir taip toliau. O tai kiek ta kelionė trukdavo? Traukiniu, tai kaip ir šiandien beveik tas pats. Tai traukiniu iš Vilniaus į Peterburgą per naktį nuvažiuodavo. Arba per dieną, sakykime. Tai vienu žodžiu, tai tie reikalai, kaip sakoma, jau kadangi projektai buvo prieš tai pradėti daryti kažkurie, tai 93 metais galiausiai viskas įsisprendžia, susidėlioja, galutinių šeimininkų patampa, būtent koncesijos savininkų patampa tokia akcinė bendrovė, arklinių geležinkelio akcinė bendrovė Rusijos miestuose. Jos būstinė Maskvoje, tos bendrovės, na ir prasideda statybos. Statybos vyko labai greitai. Praktiškai ankstyvą pavasarį pradėjo tiesti pirmuosius bėgius ir tie bėgiai buvo nutiesti, jau Liepos mėnesį pirmosios linijos buvo atidarytos. Kokios linijos buvo? Nu, mes kalbam apie arklinį tramvajų, šiaip galima sutikti žodį konkė. Šiaip tuo metu tai jis buvo vadinamas konkė. Mhm. Net ir dokumentuose oficialiuose. Gerai, bet ir šiandien, kad mes taip įsivaizduotume, bėgiai bėgiais, tai ant tų bėgių statomas kas? Vagonas? Vagonas, vagonai buvo tikrai nedidukai. Vagone tilpdavo 14 žmonių. Na, tai įsivaizduokit, 14 žmonių, tai nu, mikroautobuso dydžio vagoniukas. Ir kiek arklių tai traukė? Vienas arklys. Tai vieno arklio galios transporto priemonė. Užtekdavo. Kadangi į jokį kalną nevažiavo mieste, praktiškai Vilniaus, tuose, kaip sakoma, paliai upė Vilniaus lygumose, jeigu taip galima būtų pavadinti, Vilniaus lygumose buvo linijos, tai viena tokia, kaip sakyt, kaip visada ir po šiai dienai dar išlieka kažkiek tai aktuali. Ta linija viena buvo geležinkelio stotis Lukiškių aikštė. Taip. Tada buvo, gal ne visai teisingai pasakiau, geležinkelio stotis, žaliasis tiltas. Žaliasis tiltas buvo pirmoji linija. Antra linija buvo Užupis, Lukiškių aikštė. Ir trečia linija buvo katedra, Antakalnis. Iki Žvėryno neprivažiavo. Pradžioje tik iki Lukiškių aikštės, po keletos metų jau, man rodos, 1898 metais buvo pratesta linija iki pat Žvėryno tilto. Mhm. Toks pratesimas įvyko. Richardai, mūsų šiandieninis laikas baigėsi, tačiau pokalbis yra be galo įdomus, dėl to aš manyčiau, kad mes šitą pokalbį galime pratesti ir kitai savaitei, taip pat tą pokalbį, na, nes mes ką tik tai apie konkę pradėjom kalbėti ir jau toje reikės uždarinėti, liko dar įvairių transporto priemonių, tai aš galvoju, kad mes antrąją pokalbio dalį paruošime kitai savaitei. Tai aš tiesiog priminsiu klausytojams, kad su mumis yra transporto istorikas Richardas Žičkus, su juo kalbėjom apie puskarietės, pradėjome kalbėti apie arklinį tramvajų, bet mes turime dar ir kitokių viešųjų transportų ir apie juos girdėsite kitą savaitę. Ekskursija su Gabija.